Advento kalendorius. Mintimis dalyjasi brolis Astijus iš Šventojo Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Penktadienis, 23 diena. Pasiklausykime vėl Evangelijos tęsinio pagal Luką. Elzbietai atėjo metas gimdyti ir jis susilaukė sūnaus. Jos kaimynai ir giminės išgirdę, kokią didžią malonę buvo sutelkęs į viešpats, džiaugiasi kartu su ją. Aštuntą dieną jie susirinko berniuko apipjaustyti ir norėjo jį pavadinti tėvo vardu Zacharyju. Motina pasipriešino, o ne, jis vadinsis Jonas. Kiti jai sakė, bet kad niekas tavo giminėje neturi šito vardo. Jie ženklais paklausė tėvą Zacharyją, kaip jis norėtų pavadinti kūdikį. Šis pareikalavęs rašomosios lentelės užrašė, jo vardas Jonas. Visi stebėjusi, taip pat atsiverė jo lūpos, atsirišo liežuvis ir jis ėmė kalbėti šlovindamas Dievą. Visus kaimynus apėmė baimę ir po visą Judėjos kalnyną sklido kalbos apie šios įvykius. Visi girdėjusiai dėjusi tai į širdį ir klausinėjo. Kaip manai, kas bus iš šio vaiko? Jį tikrai globojo viešpaties ranka. Taigi, kas bus iš šio vaiko? Tai bus didysis Dievo ieškotojas, dykumoje šaukiančiojo balsas, taisykite viešpačiui kelią. Ir būtent Jonas Krikštytojas yra tas iš paskutiniųjų pranašų, paskutinis pranašas į Senojo Testamento, taisykite viešpačiui kelią. Jis būtent po to ir pasakys, kad tai yra Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulį nuodėmes. Jis pakrikštis Jordano upėje patį krikšto davėją, Dievo sūnų Jėzų. Taigi, Jonas Krikštytojas, kaip manai, kas bus iš šio vaiko? Atsakymų žmonės tuomet neturėjo. Bet grįžkime prie Evangelijos. Ir vėl atkreipkim dėmesį. Mūsų šią savaitę pirmadienį prasidėjo būtent su Zacharijo tarnystė Jeruzalės šventykloje, kai jis nepatikėjo, kad jo žmona Elzbieta jam pagimdys sūnų, kuriam tu duosi vardą Jonas. Ir 9 mėnesius jis tapo nebiliu. Ir dabar tarsi užsibaigė visa ta istorija. Gimsta kūdikis ir pati Elzbieta sako, jis bus Jonas. Dievas man dovanojo. Jonas, Dievas man dovanojo. Ir sako, ką tu čia šneki? Tavo giminiai tokių vardų niekas neturėjo. Ir tada klausė Zacharijo. Zacharijos paėmė lentelę ir užrašė, kad jo vardas Jonas. Ir visi nustebo, kad ir Zacharijas trokšta to paties vardo. Dievas dovanojo Jonas. Ir būtent įvyksta stebuklas. Kada jis išpažįsta, užrašydamas Jono vardą, išpažįsta, kad tai iš tiesų įvyko stebuklas, tie žodžiai, kuriuos jis girdėjo prieš 9 mėnesius ir nepatikėjo, kada jis gimus kūdikiui įtikėjo, jam atsirišo liežuvis ir jis prabilo. Taigi ir mes, kada Dievas duoda malonę įtikėti, mes galime daug ką girdėti ir būti kaip Zacharijas nebiliais, nesidalinti tą gerąją žinę, tą džiugiąją žinę. Bet kada mes jau įtikim asmeniškai, atsiriša mums liežuvis. Taigi ir daugelis krikščionių, kada įtiki, jie nebijo jau kalbėti, jiems atsiriša liežuvis, nes kalba jau eina iš tikinčio širdies. Ir dar noriu dar vieną dalyką pasakyti. Nu, iš tiesų, per tas dienas, per šią savaitę, ėjo vis džiaugsmas, džiaugsmas, džiaugsmas. Ir šiandieną vėl sako, jos kaimynai ir giminės išgirdė, kokią didžią malonę buvo su
teikėsi jai viešpats, džiaugiasi kartu su ja. Praeitą savaitę mūsų brolis Benediktas taip pat pasakė, jeigu žmogus džiaugiasi savo artimo arba kito žmogaus laimę, tai iš tikrųjų tas žmogus yra gerame kelyje ir jo siela yra gyva. Taigi ir mes džiaugiamės, kad artėja ta liturginė šventė, artėja jo gimimas, tegul atsiriša mūsų lūpos ir sveikinkime vieni kitus su Dievo Sūnaus įsikūnijimu, su Jėzaus gimimu, su šventomis kalėdomis. Adventiniai brolio Astijaus pamąstymai.